Esame Vilniuje ir netrukus čia Vilniaus Lietuvos ryto komanda savo aikštelėje priims svečius iš Prienų. Prienų, Birštono, Vytauto krepšininkus. Pasvalyje laukia atsakomosios rungtynės su Pasvalio komanda. Čia Artūro Voleikos metimą, kaip kesina be pražangos Drew Gordonas. Lietuvos rytas iškovoja ketverias pergalės poeiliui. Gražiai atakuoja Jimmy Garonas. Turi baudos aikštelėje. Fischeris nesportinė pražanga be jokios abejonės ir dar taškai yra įskaityti. Vytautui, bet antrąjį kėlinį su kamuoliu rankose pradės. Jo, Lietuvos rytas, na čia Vytenis Čižauskas. Reikia dvigubinti gynybą ir tai yra vienintelis kelias. Gudaičių geras perdimas, nieko jo nėra. Ir Lietuvos rytas iš tų šešerių penkerias laimėjo. Taigi, Rimas Kurtinaitis. Domantas Šeškus, trys taškai ir pražanga. Čia jau pasiskraidimas būtų virš krepšio. Irgi klaida iš vaikų darželio sekcijos. Kleminas Gana nemeta perdėjimas Adamui Lopetai. Dar du taškai 62-34. Jimmy Baronas. Gudaičių, Gudaitis Kisieliui, kuris ką tik beje ir pakeitė. Ir štai toks. 5 sekundės lieka Lietuvos ryto atakai, Margiris Normantas ir jis pataiko iš 3 taškų zonos. Jau turbūt po pirmosios dalies. Vytautui tiesiog nebėra upo, dabar perima kamuolį lygioje vietoje Corey Fischeris, taškai. Kitas Europos komandas. Na, čia jau lygioje vietoje kamuolį nebėra Martynas Linkevičius. Vilniečiai spaudžia varžovus. Artūras Gudaitis tiesiai Rimui Kurtinaičiui rankas blokuoja šitą metimą. Visi nori jį pilnyti, Margiris Normantas, Juliu Jucikui, Jucikas ir jis yra taškų autorius 101. Lieka minutė iki šių rungtynių pabaigos, Lietuvos rytas turi visus šansus sužaisti. Tokį itin rekordinį mačą Rokas Giedraitis. Vėl 109 tašką, 109-60 Vilniaus Lietuvos ryto komanda sutraiško. Prienų Birštono Vytautą nepalieka jokių šansų, jokių iliuzijų.